piace idee. E dopo il principio no. Musica in inglese. E da dove la stessa idea. Tempo altro non è Ateitis, žinai, pasistodinė, ateitis. Įrašinėja jūs. Ką? Paklauso jūsų. Kas jūs įrašinėja? Paklauso. Pasižiūrim. Ištirinsim, jeigu ne blogai jūsų mamą. Thank you.
visi labai smagiai paplokime Bartašiams. Giminėlės, slaunės pagotas giminėlės.